Sveiki. Šiame video noriu pasidalinti savo neeilinę patirtimi. Tai yra šiandien yra 7 diena, kai esu be įprastinio maisto tik su Fitline kokteiliais. Tai yra ryto kokteilis kartu su riebiosiamis rūgštimis, vakarinis kokteilis, aktyvais deguonies kokteilis ir didrinkas. Tai yra gėrimas skirtas organizmo detoksikacijai, valymui, kenksmingų medžiagų iš organizmo šalinimui ir kepenų veiklos atstatymui. Na ir šie kokteiliai padengia apie 80% mūsų organizmo poreikio ląstelės lygmenį, todėl kūnas nebadauja, bet negaudamas maisto prasideda stiprus valymosi procesai. Ir valosi ne tik mūsų fizinis kūnas, bet ir emocinis, mentalinis. Yra stebimas mūsų ego, kuris stipriai bujoja, nesutinka ir prieštarauja. Taip pat dirbama su maistinėmis priklausomybėmis. Na ir šios praktikos metu mes darome kvėpavimo praktikas, padedančias kelti mūsų organizmo pH, taip pat susitvarkyti su alkio jausmu, na ir tos stiprios stebėjimo praktikos ir žinoma, ugdoma yra tvirto sprendimo įtaka mūsų veiksmams, nes jeigu nebus tvirto sprendimo, tai šitas 7 dienas išbūti be maisto bus ganėtinai sunku. O jeigu bus tvirtas sprendimas, tai mes tokiu būdu, mūsų protas nurimsta, kūnas nurimsta ir mes tvirtai žinome, kad šitą visą laiką mes būsime be maisto vardan kažko. Ar ne, reikia kiekvienas, turime savo stiprų kodėl, tą stiprią motivaciją, žinome, ką norim pagerinti ir tuo pačiu einam į tai kaip į eksperimentą, o ne kaip į kažko atsisakymą ir kaip į aukos vaidmenį. Tai lygiai taip pat su manimi prie šios praktikos prisijungė ir kai kurie kurso dalyviai, kurie jau buvo tokiai patirčiai pasiruošę. Ir dabar pasidalinsiu trumpai, tiesiog labai didelių kažkokių bangavimų, svyravimų ar kažko aš net nepastebėjau per šį laikotarpį, bet, na, tai kas vyko. Tai pirma diena, iš tikrųjų, jinai man nebuvo nei kiek kitokia nei įprastai, kadangi aš po vieną dieną ir taip labai dažnai darau tas iškrovos dienas, tai yra viena diena tik su Fitline kokteilis. Antrą dieną po pietų šiek tiek krito energijos lygis, tai tada aš priguliau, galvojau, gal pamiegosiu, bet miegoti nenorėjau. Tada savo kvėpavimo pratimais susikėliau organizmo pH ir vėl sėdau sėkmingai prie darbų. Tai antra diena buvo tikrai labai lengva. Trečios dienos ryte jau šiek tiek galva buvo sunki ir išgėrus aktyvais deguonies kokteilio greitai viskas atsileido, jaučiausi labai gerai. Tačiau kas išlindo, tai kartus skonis burnoje ir toks jau atsirado nemalonus kvapas kaip acidozė. Ir šiek tiek buvo jau padidėjęs emocinis jautrumas. Iš tikrųjų, kai mes atsisakom nuo maisto, mūsų organizmas, kai stipriai pradeda valytis, tai tokie požymiai kaip galvos skausmas, pykinimas, silpnumas, mieguistumas, energijos nebuvimas yra labai labai normalūs, kadangi į kraują paduodama labai daug toksinų ir kol jie visi yra per limfą pašalinami, per kepenis, inkstus, kol viskas yra išvaloma, na, mes patiriam tokius apsinuodijimo, sakykime, pojūčius, ar ne? Tuo metu tiesiog reikia daugiau šilto vandenuko, daugiau pamedituoti, daugiau pakvėpuoti ir viskas labai normaliai atsistato. Toliau, 4 diena, tai jaučiausi labai gerai, ryte nebuvo net įprastinio noro gerti kokteilį, tiesiog tokia visiška ramybė, tokia būsena esu ir jautėsi jau kūno lengvumas. 5 diena, šiaip viskas buvo labai normaliai ir įprastai, bet kadangi turėjau svečių, tai gaminau pati maistą ir tą 5 dieną aš nieko nejaučiau, viskas iš tikrųjų buvo labai normaliai, nejaučiau jokio ten noro, susierzinimo, kvapai manęs irgi neerzino, tiesiog tais kvapais pasimėgavau ir to viskas pasibaigė. Tačiau 6 diena buvo jau gerokai sunkesnė emociškai, jaučiausi dirglesnė nei įprastai ir gal daugiau norėjusi pagulėti, pabūti, nes kai žmogus nori valgyti, ar ne, jis būna piktas. Tai vat man toks jau buvo tarsi tame, kad aš lyg jau norėčiau valgyti ir lyg jau norėčiau būti pikta dėl to, kad aš nepavalgysiu. Tai taip įdomu buvo save stebėti. Na ir 7 diena fiziškai jaučiuosi puikiai, yra daug energijos, tačiau vėlgi tas emocinis fonas, jis yra va tame tokiam
nu jau kada pasibaigs visa tai, ar ne, va tas toksai, kada jau bus gana, kada jau bus gana. Tai yra toks laukimas, kad išeiti jau iš šitos praktikos. Ir ką aš jaučiau iš esmės, tai palyginus su kitomis tokio pobūdžio praktikomis, kada aš eidavau į nevalgymą tik su arbatomis, arba iš vis be nieko sausas. Tai sausos jos iš tikrųjų, ko man patikdavo, kad kai pirmą, antrą dieną dar būna toks tarsi noras valgyti, bet trečią dieną, kai ranką nuima ir jau tu į maistą net žiūrėti nebenori, tiesiog išgyveni tam tikrus procesus emociniam ir mentaliniam lygmenį. O su kūnu, na, silpnumas, dažnai būna silpnumas, kartais pykinimas, kartais kraujo spaudimas krenta visiškai stipriai ir tada galva skauda. Jeigu tai su arbatomis, tai tada būna toks pastovus nuolatinis skrandžio dirginimas, tai šiek tiek būna alkio jausmo ir valymosi procesai vyksta žymiai lengviau ir paprasčiau negu su sausu. Na, o su Fitline kokteiliais tai iš vis man buvo lengva ir paprasta, apart va, tos kelios paskutinės dienos, kai galbūt susierzinau gamindama maistą, galbūt man to net nereikėjo daryti, bet na, buvo kaip buvo. Ir viskas iš tikrųjų vyko daug lengviau, daug sklandžiau, daug paprasčiau ir su daug energijos, nes dažniausiai būdavo, kad energijos lygis labai stipriai krisdavo, nes aš ir taip neturėjau tos energijos anksčiau. Ir nėra va, to energijos praradimo duobių. Toliau nėra mieguistumo, nėra noro miegoti visą parą, kas būdavo anksčiau, ypač su naudojant tą sausąją praktiką. Ne? Ir kai būdavau su arbatomis, tai sapnuodavau maistą, maistas akyse stovėdavo, sapnuodavau, kad valgau ir oi, kaip aš čia valgau, jokia esu praktikoje. Tai dabar iš tikrųjų nieko panašaus nebuvo. Toliau sauso badavimo metu būdavo labai stiprus tokie kaip insightai, tokie nušvitimai, vidiniai suvokimai, labai labai stiprus. Dabar taip pat irgi buvo, bet jie tokie, na, švelnesnio lygio, gal nepasiekė tokio gylio. Tai yra, viskas vyksta, bet visuose sluoksniuose ramiau. Ir jeigu kalbėti man asmeniškai apie mano programas, tai jokios programos man aplamai nekilo, tik tai tam tikra viena kita situacija, kuri man pasimatė kaip aiškesnis žinojimas, ką su tuo daryti. Toliau buvo labai daug tokio priėmimo, daug meilės, daug tokio suvokimo, kad aplamai viskas ir visame kame aplamai viskas yra meilė. Ir plus mes kurso metu darėm labai stiprias kūno priėmimo praktikas, tai iš tikrųjų tikrai buvo labai, labai nuostabus laikas. Svoris krito labai, labai nežymiai, riebalinis sluoksnis sumažėjo labai, labai nedaug, aš tikėjausi didesnio rezultato. Na tai va, tai tokie pagrindiniai dalykai, tai praktiškai gyvenau įprastinį gyvenimo ritmą, gal šiek tiek po pietų krisdavo energija ir, na, toksai mažiau miego norėsiu, vat ryte anksti jau galiu atsikeldavau be žadintuvo ir jau su tokiom aiškiom mintim apie tam tikras situacijas. Tai tas man, na, labai patiko. Tai kas vyksta su mūsų kūnu, kai mes einam į atsisakymą nuo maisto? Tai yra pirmą, antrą dieną išsenka mūsų organizme kepenyse esančios gliukozės atsargos ir prasideda riebalų skaidimas. Tai yra organizmas pereina į ketozę. Ir tada gali pasireikšti galvos skausmai, nuovargis, alkio jausmas tiem, kurie prie to yra nepratę. Trečią, ketvirtą dieną įsibėgėja ketozė, energija gaunama tik iš riebalų, iš ketonų ir sumažėja apetitas ir stabilizuojasi nuotaika. Kas man ir nutiko ketvirtą dieną ir tas kūno lengvumas. Organizmas taip pat pradeda aktyviau valytis ir įsijungia autofagijos procesai, tai yra ląstelės, yra naikinamos senos ir pažeistos ląstelės. Ir 5-7 dieną tai energija jau pastoviai gaunama iš ketonų, smegenys jau pripratusios prie tokio energijos gavimo būdo, toliau vyksta giluminis audinių valymasis, senų pažeistų ląstelių šalinimas, naikinimas, persikrauna mūsų imuninė sistema, mažėja uždegiminiai procesai, susireguliuoja hormoninis balansas. Ir kas dar labai svarbu, tokių praktikų metu nusilpsta labai mūsų patogeninė flora, todėl labai svarbu grįžus prie mitybos, iš raciono išimti greituosius angliavandenius, tai yra visa konditeriją, taip pat išimti transriebalus,
Tai yra visas greitas maistas ir išimti visus pusfabrikačius su raidėmis E. Na ir kas dar labai svarbu, jeigu norim toliau mes palaikyti savo organizmą aukštoj sveikatos būsenai, labai svarbu atskirti angliavandenius nuo baltymų. Tai reiškia, kai mes valgom ten košės, bulves, tai mes jas valgom vienas su daržovėm, tarkim, ar ne? O kai valgom mėsą, žuvį, kiaušinius, mes valgom juos vienus su daržovėm. Tai yra nemaišom, nevalgom sumuštinio, nevalgom kiaušinio su duona, ar ne? Nevalgom mėsos su bulvėm, nes tai yra pats didžiausias nesveikatos šaltinis, sakyčiau. Taip, kodėl? Todėl, kad kai mes suvalgom baltymą ir suvalgom angliavandenį, na, imkim elementariai mėsa ir bulvių košė ir ten daržovų dar keletą, ar ne? Mes įdėjom baltymą į skrandį, mes įdėjom angliavandenį. Baltymui suvirškinti reikalinga rūgštis, angliavandenį suvirškinti reikalinga šarmas. Organizmas išskiria rūgštį, išskiria šarmą, jie vienas su kitu reaguoja ir neutralizuoja vienas kitą. Ir tokiu būdu organizmas skiria labai daug resurso savo, kad vis vėl išskirti rūgštį, vėl išskirti šarmą, kad tas maistas būtų pagaliau suvirškintas. Bet virškinimo procesas nevyksta, maistas burbuliuoja, šiaip netaip yra išstumiamas toliau. Ir ten vietoj to, kad jau būtų galima išsiurbti medžiagas ar ne per žarnyną į kraują, vyksta tik tai puvimo procesas, burbuliavimo, pilvas išsipučia ir tokiu būdu mūsų kūnas negauna pakankamai medžiagų, mūsų kūnas naudoja labai daug resursų, kad apdoroti tą suvalgytą maistą ir tuo pačiu vyksta rūgimo procesai, kuris nuodija mūsų kūną. Todėl, norint padėti savo, pirmiausia reikia atskirti baltymą nuo angliavandenio. Va, tai atsisakymo nuo maisto metu organizmas eina į labai gilų valymosi procesą, kaip minėjau, visuose trijuose lygmenyse. Tai yra mentalinis, kur yra mūsų protas, mūsų ego, tai yra emocinis, tai yra mūsų širdis, mūsų sielos programos kyla, tai mirties baimės ir visi kiti dalykai. Ir fizinio kūno valymasis taip pat. Ir šie procesai vyksta daug lengviau, greičiau ir paprasčiau ir sklandžiau, kai organizmas gauna visas jam reikalingas medžiagas, šiuo atveju vartojant Visline kokteilius. Jų pagalba yra palaikoma ne tik energija, koncentracija, bet ir leidžia organizmui švelniai pereiti į detoksikaciją be streso kūnui. Man asmeniškai šita praktika patiko. Kadangi, kai mes geriam kokteilį, visos medžiagos eina tiesiai į ląstelę, kur vyksta visi svarbiausi gyvybiniai procesai, energija, energijos gamyba, regeneracija, apsauga, o virškinimo sistema yra neapkrauta ir todėl gali vykti šitie giluminiai valymosi procesai. Na ir jeigu tau yra įdomu sužinoti daugiau apie tai, kaip geriausia būtų pasirūpinti savo kūnu, arba sužinoti daugiau apie Fitline naujos kartos papildus, kurie yra labai skanių, subalansuotų, natūralių kokteilių pavidalu, tiesiog susisiek. Iki.